vardas Matas, žiūrim Robloxą, Volsuvalą. Jau nežinau šitą žaidimą. Tai aš jau skiną esu pasidaręs. Tai žiūrėjom. Save pasivadinęs, nekreipkit šitą ekraną, šiek tiek kraunasi, kad nežino Robloxo, galite per telefoną, gerai? Čia kiti žmonės, čia ne aš buvau, aš ir klysgiai. Tai labai sunku, kad kempus, nežinau šitą, nepasimt, esu žaidęs. Tai čia aš einu šitą pasakyti. Aš matė, ten buvo glitch. Jis matė, ten buvo glitch. Aš mėgstu glitch. Kad čia per... Ko glitch jūs kaičiai. Tai manęs nebus, aš jau miriau. Ups. Aš nežinau, bet jis beveik kaip aš. Tik du suvarto. Sprantim? Ten vloks, man atrodo, lygis. Sakai, kad blogas. Matė, šoku ant stogo, tai šoku. Adžiaskai, čia mano juoks. Matė, čia yra žiklis game, ten buvo aš. Jei. Aš patariu viršų eiti pilies. Sakau, kai grius, lys, kada bus labai gerai. Šaknėjom, kad grūtų pilis. Gerai? Grūtų pilis geriau. Šaknėjom. Pilis krauna. Kur jis mane paliko? Aš bijau. Jūs matėt? Aš pirmas man. Jis gamė. Čia aš buvau. Žodžiu. Stogas tas geriausias. Aš būčiau ten pasilikęs, aš galėčiau mirti. Jūs matėt, čia aš. Likis game. Survive. Tai aš. Palio, aš laimėjau. Aš patariu eiti čia, kad vien
Нету, но только уксу идем. Жалую лингу лимет, кад tas pilkos plastas tas neišgyvens, aš žinau, kad jis krenta labai greitai sužaidęs tas nubus. Ten buvo Aleksas, ten kaip YouTuberis Aleksas. Jūs nubai, jūs nelygi. Jūs matėte, kaip aš šokinėjau aukštai. O, ne, ten banga. Aš išgyvenau, mes jau neišgyvenau. Aleksas su manim komandoje. Jo, jūs matėt glitch? Ten buvo glitch. Taip. Tik simbiškai bėliau. Jums jau kitą. Gerai, tai esam surodusi daugiau žaidimų. Ačiū, jau bandžiau šitą žaidimą žaisti. Jau turiu vieną draugą. Taip, aš esu Beast, tai labai krūtas žaidimas, atsižiūrėsiu Robloxą ir žaisiu, kad jis labai įdomus. Va, tai bus up. Up, ups. Aš nežinau, ką aš tik žiūrėjau YouTube, ir ten buvo up. Jis matė, manęs yra dabar tas dalykas, o pirmam žaidimui nebuvo. Tai labai krūta yra. Aš jį tą norėčiau žaisti, kad jis įdomus. Ten yra nubos. Ten yra nubos. Čia yra. Tas bystas yra nubos. Man atrodo, čia yra kažkau žaidimas. Taip yra. Pasengiau žaidimą. Žaidimą taip. Čia toks žaidimo tikslas laimėti šitą žaidimą. Iš pirmų kartų. Iš antrų neįmanoma. Čia yra valytojas, čia yra valytojas, čia yra valytojas. Gerai. Mėl vindį. Gerai. Aš varu. Gerai. Hard for beast. Ok. Einam.
Žmo... O ne, jį reikia išlaisvinti. Taip išbaigs. Biškį bijau išlįsti. Aš tik vienas likau. Tai viską rūpsi. Sutiksime rytoj arba šiandien. Visų.